Na tai ką, sveiki visi, su jumis Anonimas ir šiandieną pristatau dar vieną epizodą. Tai va, šis epizodas, kaip matote, yra naujas, pradėsiu kurti Watermelon Survival ir iš karto prieikime prie challenge'ų. Challenge'ų yra 25, jie yra labai, kaip pasakyti, nesunkus ir mes juos pamėginsime įveikti. Na tai ką, pirma, ką mes turėtume padaryti šį epizodą, tai pasidaryti namučius. Namučius. Ir ką mes turėtume pasidaryti, tai prisikalti watermelonų ir pastatyti namus, kad neužpultų mūsų naktį kokie creeperiai ir visokie tenais blogos dėdės, taip toliau. Manau, namą pastatysim kur nors netoliese. Tik aš neįsivaizduoju, iš kur gauti reikės ironingotų, nes reikės man pasidaryti paketą. Na, bet viską sužinosim ateity. Gerai, dar čia keli. Lagas. Lagas. Gerai, dar pasikalam porą ir eisim pastatyti tokius kuklius namus, kad būtų kur apsigyventi. Čia galim nukalti, kad pasididintume upelį. Čia. Šitą dar. Manau, tą eilutę nekalsim, nes tikrai labai daug laiko užims. Kadangi mes turim būti 15 minučių, tai stengiamės išnaudoti laiką kuo geresniem tikslam. Gerai, namą galim pastatyti kur nors čia. Reikia pastatyti kitą crafting table. Tai gerai, na, mes tą ir padarysim. Nukalam medžiuką. Aš kaip suprantu, jį gali čia kalti. Tai tada kalam. Jau. O, gavome vieną torčą. Tai labai puiku. Ir reikėtų mums seplingo gauti, kad pastatytume dar vieną medį. Nes kaip mes čia be medžių išgyvensim. Reikės iš medžių statyti torčius, reikės statyti dar visokių brudą. Ai, duok seplingą. What the fuck, čia duos man šiandien ar neduos? What the fuck? Neduos seplingo? What the hell? Iš kur man medžio dabar reikės gauti? Jeigu tos rūpužės neduoda seplingo. Na, nesvarbu tada. Gerai, tada mes lėkėme pastatyti crafting table'ą. Gerai. Ir kur nors čia. Tai tada mum reikėtų tų water blokų pastatyti. Kiek mums čia 13 išeina, dar biškiai reikėtų. Na gerai, daugiau manų nebeišės. Ja, turim 16. Gerai, nam pastatysim kokį kuklų namuką. Na, kur nors galim čia. Aišku, žinoma, ateityje aš jį praplėsiu, nes manau, tikrai daugiau aš jų prisikalsiu tų watermelonų. Bet man atrodo, man jų dar neužteks. Beje, žvilgtelkim biškutį į mūsų challenge'us. Biškutį patraukim šitą. Ir challenge'ui. Gerai, mūsų challenge'ui būtų padaryti dabar buketą. Cobblestone generatorių padaryti. Nu, šitą galim padaryti ir dabar. Gerai, kur mūsų lava. Lava, štai čia mūsų lava. O, koala. Gerai. Ai, ne, negalim padaryti, nes mums reikia buketo. Gerai, dar žvilgtelkim, ką mes galim padaryti. Tada. Mes galim padaryti... Man atrodo, mes dabar nieko negalim padaryti. Mums tik reikia dabar pradžią apsistoti kur nors. Tai va, reikia pastatyti namuką.
O kad pasistatyti namuką, mums reikia daug, daug, daug watermelonų. Tai va, biškutį aš čia sustabdysiu, kad nenubostų jums čia žiūrėti, tai aš tuoj patesiu. Nu tai ką, grįžom, kaip matot, va, sulyginau biškį sieną, biškį prisikirtau watermelonų ir einam pasidaryti blokus. Gerai, jamam po šiam 4, turėtume gauti 64 blokus ir pastatyti namuką. Kol aš čia kaliau, atėjo kita diena, tai jeigu kam įdomu, tai tikrai atėjo kita diena ir mes išgyvenom, biškį buvo zombių, nieko tokio, paučiu biškį lagas, svarbu, fuck this shit, čia jaučiu nesustatom. Kuklų namuką pasistatysim, kad galėtume gyventi. Mums didelio ir nereikia. Nes čia nėra kreatyvė, creative, kaip čia galime ištarti. Gerai, čia dar biškį blokų reikia. Čia. Na, manau, užteks mums blokų ant šito namuką. Aš nepasakyčiau, kad čia namukas, čia kaip garažas. Garažiukas, toks mūsų bus. Sakysim, kad čia mūsų garažas. Gerai. Na va, kam reikėtų pasidaryti, tai dar duris. Duris. Gerai. Biškutį nesąmonę, kad negau seplingo. Dabar nežinau, iš kur medis statysiu. Tikrai negau seplingo. What the fuck? Gerai, čia gyvensim tokiam namukė. Turim vieną torčą. O. Ir ką mums reikėtų pasidaryti, tai manau pikeksė, bet iš kur mes gausim dirtą? What the fuck? Čia viskas lagino, čia. Kas ten gero? O, sugar cane. Tai reikės mums padaryti fermą, man atrodo, yra vienas iš challenge. Gerai, tada nukalam sugar. Vo, kur dirtas mūsų. Gerai, nusikalam. Nusikalam. Gerai, ką ten matau? Kaktusai. O, kaktus mums reikia irgi. Dar viena čia. What the fuck is this? Gerai, greitai bėgam, kol naktis netėjo. Bo kai ateis naktis, bus nebe kažką. O, kaip matau, senda yra. Senda. O, čia dar ir ne vienas, ir ne du. Kaip aš paskui? Nu, išlipsiu, man atrodo. Kiek čia to sendo? What the fuck? Kiek? O. Gerai, dabar kapstamės kelią atgal. Jau turėsime daug watermelonų. Kapstamės. What the fuck? Ko mes taip giliai čia lindom reikalą? Gerai, man laukis čia. Bėgam. Turėsim dar biškį watermelon blokų. Tai va, tas irgi gerai. Go. Tai va, jeigu jums patinka mano tokie video, uždėkit laiką, subscribe, komentarą parašykit. Parašykit, kas blogai, parašykit, kas gerai. Jeigu atsirastų žmonių, kurie norėtų kurti su manim challenge video, tai parašykit man, nes kiek mačiau yra bent 3 norintis, tai man atrodo, juos reikės pakviesti. Tik aš neprisiverčiu, nerandu tam tikro laiko, kad galėčiau eiti su ko nors kurti. Na, bet manau, atsirasta laiko, nes dabar studijos ir taip toliau. Gerai, čia iš karto pasidarom tokį kaip ir tautuką. Čia biškį nusikalom. Pasidarysim 2 challenges per šitą epizodą. Pirmas epizodas 2 challenges. Na, manau, neblogai. Kaip pirmam kartui tikrai neblogai. Watermeloną aš gyvenime nesu žaidęs. Ir tik dabar pirmą kartą žaidžiu. Tai labai nesmerkite, jeigu ką nors aš čia kažką netaip darau. Tai va. Gerai, dar keičialiukam du sendu tą nusikirsti. Dar. Dar jau, what the hell? Kuo tiek daug? Dar? What the fuck? Kiek to sendo? Are you kidding me?
What the hell? Nu čia tai padarysim kaktusiukų fermą, o čia tai bus fermikė. Gerai, kol nesutemo reikia grįžti. Čia kalnų viršų, kalnų viršų. O kiek turėsim watermelonų? Daug, daug, daug turėsim watermelonų. Aišku, aš dar nebaigiau skyblocko kurti, nepabaigiau Ender Dragono tenais challenge padaryti, bet viskas bus ateityje. Aš mėgstu įvairovę, mėgstu viską po biškį daryti. Tai va, nesijaudinkit, viską padarysim. Gerai, kas čia darosi, kas čia darosi. Kiek čia dar kaltis? Atsibodo. Man atrodo, ir jums atsibodo žiūrėti, kaip aš čia kalosiu viršų. Pakarčiau, kiek čia to? Nu, matau jau šviesą, nes jau nebetoli, nebetoli, nebetoli. Jesus fucking Christ, užknisa jau mane. Ko mes tiek giliai lindom? Dar čia keli liko. Davai, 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 davai. Bet man atrodo, aš galiu pasidaryti kopėčių. Na, bet ką, jau padarys. Jeigu jau tiek kelio nuėjom, tai jau nuėjom. Buvo, viskas. Kelio, pabaiga. Pagaliau, pagaliau. Jas, kiek ten jisų, jas, Marija. Gerai, kur mūsų namai? Ten, va, ten matau. Gerai, keliaujam ir pastatysim kaktusiukų ir sugar cane fermikės. Tai va. Toliau, man atrodo, eisim ten prasikapuoti, nes man atrodo, mes ten rasim iron. Irono, man atrodo, ten turėtume rasti, nes daugiau niekur jo ir nerasim. Gerai, čia kaip mūsų tokia tvirtovė atrodo. Tai reikės šitą tvirtovę apsaugoti nuo zombių ir taip toliau. Kaip čia tamsta jau. O, jau leidžiasi saulė. Tai jau nebe kažką. Gerai, padarykime mūsų sugar cane fermikė. Nors kad gražiai būtų, tai. Na va čia. Šičia ir sugar cane. Va, tokiu du turėsim. Paskui aišku praplėsim ir kaktusų. Kaktusam, kiek žinau, vandens nereikia, tai mes juos pastatysim kur nors, va štai čia. Ir turėsim tokį kaip mini fermikė. Ai, šalia negali statyti, fuck. Nu, nesvarbu. Gerai, čia pastatom, tada dar vieną kaktusiuką čia. Ir jau tamsta, jau taip išlys visokie šūdai. Ir paskutinis bus čia. Gerai, kad padaryti. Ai, ne, automatizuotą negalim. Ar galim padaryti? Oh fuck. Ai, galim padaryti. Tai va, tokį automatizuotą padarysim termikę. Ir jau naktis, blemba kaip greitai atėjo naktis. Fuck, ne čia pasičiau. Ir jeigu kas nežino, šitą automatizuotą fermikį yra taip, kad jeigu jie nors biški paauks, tie blokai neleis jam augti, jie iškart nukris čia. Fuck, greičiau einam iš čia. Dar liko vienas. Fuck, ne čia pastačiau vėl. Ei, tu blamba. Ai, man svarbu, man atrodo, bus gerai jau. Tai va, turime kaktusų, turime sugar cane fermikę. Ir jau du challenge'us padarėme iš 25, dar liko 23. Tai va, tiek padarėme šį kartą ir pasimatysime kitą kartą. Iki.